Didelį dėmesį skiriu šviesai, šviesai kaip skulptūriniam elementui, kaip kurį galima ne tik tai jo pagalba matyti objektus, juos suvokti, bet ir juos galima modeliuoti kaip skulptūrą. Tai aš šviesą matau kaip materiją, kaip skulptūrinę medžiagą šalia visų tų klasikinių medžiagų, įprastų mūsų supratime, kaip akmuo, bronza kažkokia, ar medis, ar kitos medžiagos, kurios tapusios tokiam konvenciniam. Tai su šita laboratorija atsiveria visas spektras įdomybių. Ir klausimas yra, kaip parodyti šviesą, nes šviesa neturi, jin pati neturi formas, jin turi per kažką skverbtis arba kažką glostyti, kažką prie kažko liestis, kažką atsimušti. Aš nedarau gal šviesos instaliacijų, bet skiriu daug dėmesio šviesai ir labai daug tikiu ir matau, kaip žmogus yra jautrus šviesai. Ne tik šviesos, bet ir spalvos spektrui. Kitas dalykas, aš gal galėčiau pasakyti, kad mėgstu stebėti medžiagas, jas tiesiog gretinti ir gretinant ieškoti santykių tokių, kad tam tikros, taip galėčiau išsireikšti, kad devalvuotos medžiagos, tapusios pigiom medžiagom, kaip gipsas, popierius, faniera, statybinė medžiagom, kurios nėra taurios medžiagos, yra medis koks nors naudotas. Tiesiog mėgstu šitas skurdžias medžiagas ir jų santykyje parodyti jų tokias grožis, stebuklą ir kartais galima padaryti iš kartoninės dėžės tam tikrame santykyje parodyti jos aukso atspalvių. Ir tada formos aš labai mėgstu dirbti ir stebėti ir gretinti objektus, turint omeny mastelį, reiškias, kaip žmogus juda, vis dėlto žmogus turi savo mastelį kūno ir turi neįtikėtiną sugebėjimą įsivaizduoti, įsigilinti, susitapatinti su tai, ką mato ir dakurti. Tai yra darbas iš tikrųjų gal su žmogaus vaizduotė, fantazija, sfera, kurią aš paskutiniu metu, gal jau porą metų matau kaip erdvę, kurią galima modeliuoti, kaip architektūrinė erdvė. Faktiškai dabar įrodyta, gal galima tuo dar pasidžiaugti, kad tai yra pagaliau įrodyta, toks paprastas ir savaime aiškus dalykas, kad tam tikri vaizduotės išgyvenimai tampa tikrovę ir mes patiriame tai kaip tikrovę. Labai mėgstu iliuzinės medžiagas, kurios sukuria efektus. Kad kalbėti apie kažkokį turinį, aš jį turiu jausti, suvokti ir persismelkti. Ir tai nereiškia, kad aš galiu papasakoti apie benamystę, pavyzdžiui, kaip fenomeną, kuris labai išryškėjo po 2000 metų, labai, labai akivaizdžiai. Ir tai, jeigu būtų labai literatūriškai įvardinta, tai jis prarastų prasmę, nes tai yra labai daug sluoksnių, labai daug kampų. Ir, pavyzdžiui, tas HM, reiškia, monumentas sepultūros koncertui vykusiam 95 metais, kaip gelžbetonio tokios raidės už kaip architektūros monumentas, kuris liktai užtaisytas baltom silikatiniam pigiausiam plytom, kurio viduje, reiškia, yra pečius ir yra šildomas viešas oras. Tai buvo kūrinys apie benamį žmogų, apie dažniausiai atveju vyrą, nes didesnis tikrai kiekis buvo santykyje proporcijoje vyrų ir labai įdomu tokio, kaip pasakyti, žmogaus be namų, pažeminto, paaukštinto, aš nežinau, bandymas įprasminti tą laiką kažkokį, reiškia, laiko atkarpą, jo pojūtį, nes tik tai medžiagos, objektai ir kultūrinės formos leidžia apčiuopti laiką. Gal galima būtų pasakyti iki modernaus pasaulio buvimo žymenis,
kur yra santykis su medžiaga nėra toks skubotas, jis yra nėra tarkim unifikuotas prisilietimas prie objekto, jo nusidėvėjimas, jo perdarimas yra sudėdamoji dalis to objekto, kuomet tarkim vėliau tam visam pasaulyje yra užprogramuota, kad daiktas sugestų. Jisai su nebegalima persidaryti mašinos ir dar važiuoti gauti tekstinę apžiūrą. Tai yra piešinys erdvėje. Jis dažniausiai turi atsirasti medyje ant šakos, kada tu jį matai kaip siluetą priešais šviesą atsidurinti ir gaunasi, kad tai yra kalbinė forma. Mes bandom užvaldyti pilnai medžiagą, bet aš visą laiką ieškau tokios tik suduot pavidalą kažkokiai formai, bet neprarastos medžiagos tos tekstūros. Ir kiekvienas medis, tarkim, tai yra toks spektras charakterių, kur jie visi kaip veikėjai, kaip personažai vėlgi tokie labai saviti. Man patinka žaist, man labai atrodo įdomu, kad tu gali kaip žiūrovas judinti, keisti ir aš ką galiu padaryti pas mūsų kultūroje, mes negalim liesti iš tikrųjų galeriniam, muziejiniam kontekste objektų, bet vienintelis būdas, ką tu gali patikėti kitų masteliu įsitraukti ir tu gali judėti. Aš, pavyzdžiui, galiu įstatyti čia kažką ir galiu priverst žmogų pamatyti, įsigilinti kažkokią miniatiūrą į kitą mastelį. Arba įeiti kaip į peizažą, į kažkokią erdvę, kaip į tikrovę. Arba apeiti daiktą, kuris yra kūnų suvokiamas. Kad tu, reiškia, jeigu tu neapeisi, tu ir nesuprasi. Tai čia ir yra gal tas teatro principas kaip žaidimas, kur tu ir esi pasakotojas. Nes tu išgyvendamas, tu ir susikuri pasakojimą.